pusės metų kelionę Švento Jokūbo keliais nuo Vilniaus iki Santiago miesto Ispanijoje įspūdžius Jokūbas Vilius Tūras papasakojo savo knygoje ir dokumentinėje kino juostoje Sapnuoju, kad einu. Piligriminės kelionės metu autorius pėsčiomis įveikė 4500 km. Kelionė truko daugiau negu pusę metų. Ir video medžiagos buvo iš kiekvienos dienos labai daug. Ir buvo gana sunku apsispręsti, į ką vis tik tai labiausiai susikoncentruoti, darant 100 valandų medžiagos 1,5 valandos filmą. Ir po ilgų tokių debatų su prodiuserė, su montuotoju Pauliumi Zavadskiu ir su prodiuserė Rasa Miškinyte, nutarėme, kad filmą reiktų daryti kaip tokią savotišką paaiškinamąją medžiagą, kuo tokia piligriminė kelionė gali būti svarbi kiekvienam. Dėl to filmas labiau susifokusavo ties mano gyvenimu, ties mano nuodėmėm. Ir specialiai filmui tas užkadrinė mano istorija suskamba gana sunkiai žiūrovui. Tai filmas yra labiau panašus į tokią išpažintį savotišką. Tai yra kelio filmas išpažintis, kas tai yra atgaila, kodėl jinai gali būti svarbi kiekvienam žmogui. O knyga, į knygą bandėm sukimšti tai visa, kas svarbiausia ir kas niekaip netilpo į filmą. Nes eidamas, aš padariau virš 70 interviu ir jie į filmą nepateko. Tai į knygoje galime surasti labai labai gražių minčių žmonių, sutiktų kelyje, tiek piligrimų iš viso pasaulio, tiek filosofų iš mažų miestelių, tiek jaunimo, žodžiu, visų kelyje sutiktų žmonių minčių, tiek apie patį Jokūbo kelią faktų įdomesnių, nes šiaip daug galima susirasti internete. Tai bandėm taip pasvėrus viską sudėlioti knygą, tai ko dar nėra, nes 10 metais yra išėjusi viena Kristinos Stalnionytės knyga apie Švento Jokūbo kelią. Tai, kad nesikartoti, tai mes pabandėme kažko tai paįvairinti. Tuo pačiu knygoje yra mano juodai baltos fotografijos irgi iš kelionės kartu, kurios suderintos su trieiliais eiliuotais posmeliais, savotiškai papildančiais, kažkaip žaidžiančiais su fotovaizdais. Labiausiai Jokūbas Tūras bijojo, kad piligriminėje kelionėje pritrūks jėgų, kad fiziškai bus sunku, kad gali būti nesaugu. Tačiau nuogąstavimai nepasitvirtino, o kelionėje sutiko įdomių, gerų žmonių, su kuriais kalbėjosi apie tai, kuo jie tiki ir ką jaučia. Daugiau negu pusę metų keliavau nuo savo namų Vilniuje, nuo savo buto slenksčio iki Atlanto vandenyno. Galutinis, reiškia, toks buvo mano pėsčiomis. Bet kelionės tikslas buvo pėsčiomis nueiti iki Santiago de Compostelos. Santiagas tai yra Šventas Jokūbas, ispaniškai. Visame pasaulyje yra tų miestų, San Diegas yra, kitaip jisai vadinamas Pietų Amerikoje. Santiagas yra ir Pietų Amerikoje, ir San Diegas yra Meksikoje. Šventas Jokūbas yra Ispanijos patronas, vienas iš apaštalų. Ir teigiama, kad Santiago de Composteloje guli jo palaikai, to vieno iš 12 apaštalų ir nuo seniausių laikų, nuo 10 apytiksliai amžiaus, jo kiekvienais metais keliauja tuo keliu, jis yra pripažintas Europos paveldo dalis. Ten galima daug pamatyti nuostabių architektūros paminklų. Ir kiekvienais metais net vedama statistika, kiek iš kiekvienos pasaulio šalies
keliauja tuo keliu pėsčiomis ar su dviračiais, ar raiti ant žirgų netgi. Jokūbas Turas linki kiekvienam išeiti į savo piligriminę kelionę ir kuo mažiau galvoti apie pasekmes, nes tai, kas suteiks kelias, viską atpirks su kaupu. Tai buvo trečia mano kelionė. Pirma kelionė buvo nuo Prancūzijos sienos, po to į antrą kelionę aš ėjau su būsima mano žmona, 400 km, ten buvo trumpesnė kelionė, o 10 metais po ilgų svarstymų aš vis tik taip apsisprendžiau, kad norėčiau taip nukeliauti kaip senais laikais, viduramžiais, kai nebuvo automobilių ir lėktuvų. Ta kelionė prie viso to buvo savotiškas toks tyrimas, jo tyrimas, eksperimentas, tiek ar mane įsileis. Ir tuo pačiu tyrimas, kuo žmonės tiki kiekvienoje iš aplankytų šalių. Dėl to šalia Lenkijos, rytinės Vokietijos dalies, aš dar užgrėbiau šiaurinę Čekijos dalį pro Karlovy Vary, tada vėl įžengiau į vakarinę Vokietijos dalį, tada per išilgai visą Šveicariją praėjau ir tada jau Prancūziją. Virš mėnesio jau per visą Prancūziją skersai, tada jau Ispaniją iš pietinės pusės. Į Kėdainius draugai su Jokūbu Turu atvyko jo brolis, dailininkas Leonardas Turas, kuris Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje atidarė savo darbų parodą. Galėčiau pristatyti šią parodą kaip pavasario įžangą į ateinančią vasarą. Ją dedikuoju savo sūnui, Konstantinui Salviui, 9 metų berniukui. Pirmą kartą šiuo metu esu apskritai Kėdainiuose, pirmą kartą gyvenime. Čia gimė mano motina, bet mes su ja ne kartą čia neapsilankėme iki šiol. Man labai patiko jūsų miestelis. Tikrai labai jaukus, malonus, šviesus. Aš 2009 metais studijavau Danijoje Europos kultūrą. Ir ten mažuose miesteliuose susidūriau su panašiais vaizdais kaip Kėdainiuose. Tai va, nedaug ko atsiliekame nuo Danijos. Leonardas Turas gimė Vilniuje, baigęs vizualinių menų studijas Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje, jau kurį laiką ieško saviraiškos tapyboje. Ankstesniuose jo paveiksluose išryškėjo reljefiškai kuriama figūrų ir vaizdinių dinamika, plastiški augaliniai motyvai, o vėliau pasukta prie laisvos nevaržomos modernistinės abstrakcijos. Dažais užtepti susiliejantys spalviniai plotai, pasitaikanti atvirkštinė perspektyva neigia logiškai suvokiamus atstumus, taip sustiprindama perteikimus pojūčius. Drąsiai, kartais drastiškais aliejus ar akrilo dažų potėpiais kuriamos erdvinės impresijos tampa nesunkiai atpažįstamais geometrinių formų vaizdiniais rusvo pastelinio kolorito paveiksluose. Be dalyvavimo jungtinėse parodose autorius yra surengęs 11 asmeninių parodų. Kūryba yra įvairialypė kaip ir aš, kadangi susidedu iš daugelio būtybių savo viduje, tas atsispindi mano kūryboje. Ir kaip pamatysite, čia atėję, jie visi yra skirtingi. Visi darbai tarsi vis kito autoriaus. Tai ir man kiekvienas darbas yra kaip mažas sakinys pasakoje. Tai emocija? Tai ir emocija, ir intelektas, ir netgi fizinis kūnas kai kada. Kai aš tapau kūno pagalba. Kėdainių muzikos mokyklos mokytojos Gileta Raščiauskienė ir Ramunė Vizbarienė pakvietė į savo mokinių jaunųjų pianistų ir gitaristų koncertą daugiakultūrėme centre. Mes kaip kiekvienais metais rengiame tokį kaip ir mokslo metų užbaigimo koncertą, o šią salę mes gavome dėka Audronės ir dėl to, kad jinai ypatingai graži, fortepionas ypatingai gražus ir minkštas. Yra vaikam labai smagu groti, vaikai pakeičia aplinką,
Vienu žodžiu, mes džiaugiamės, kad turim galimybę šią koncertuoti. O kaip sekėsi, kokiuose konkursuose dalyvavo? Ką tik tais grįžau iš konkurso, kuris vyko balandžio 17 dieną, Kaišiadorių meno mokykloje. Pianistai dalyvavo iš 14 rajonų, čia buvo respublikinis, antrasis respublikinis turas. Ir mano dvi mokinės dalyvavo, Austėja Markauskaitė ir Jorūnė Kutavičiūtė. Nu ir Austėja gavo trečio laipsnio diplomą, trečią vietą, o Jorūnė diplomantė. Grojau du kūrinius sonatiną ir pjesę iš toli. Labai man patiko tas konkursas, užėmiau trečią vietą. Kiek reikia per dieną maždaug groti, kad tikrai gerai pasiruošti konkursui ir koncertui? Apie 3-4 valandas. Tau pačiai patinka, kokią muziką labiausiai groti? Nu, įvairia visokia. Grosi iš toli kūrinį, labai gražus. Prieš koncertą labiau jaudinėsi ar prieš konkursą? Tai aišku, kad prieš konkursą. Daug laiko reikia, daug laiko, daug pastangų reikia vaikui pačiam labai daug dirbti ir tiesiog atsiduoti tam darbui. Nors vaikai labai užimti, bet tas, kas nori, tas dirba ir padaro. Daug talentingų vaikų turi? Žinokit, nemažai. Iš tikrųjų, jo, šie metai tokie, kad ir labai geras pirmokės turiu, gavau mergaitės muzikalės, darbščias, be galo įnoringas, visko nori. Keičiasi tiesiog, abidvi viena išgirsta kitos kūrinėlius ir jos pasikeičia. Sako, ar galiu atsišviesti? Iš tikrųjų, labai džiaugiuosi, kad turi didelį norą. Skambėjęs klasikinės gitaros kūriniai, fortepijono kūriniai, visokie ir linksmi, ir liūdni, ir lyriški, visokie, kokie vaikams patinka. Tiesiog čia visų mokslo metų darbas, ką išmokom, tą parodysim tėveliam savo, nes labai gražiai skamba šita salė. Ar daug talentingų vaikų auginat? Visi jie talentingi, jeigu ateina į muzikos mokyklą, jie visi talentingi. Manau, vien kai kas mažiau, kai kas daugiau, bet reikia visus mylėti. O ypatingų talentų ugdat? Ypatingų? Tai visi ypatingi. Važiuosim, vat, kaip tik į Klaipėdą į konkursą. Šeštadienį buvom praeitą šeštadienį Kaune, tai va taip ir koncertuojam visur. Kuomet vaikai mokosi ne tik formalioje mokykloje, jie išmoksta disciplinos, laiko planavimo ir aktyvesni. Muzika padeda bendradarbiauti, komunikuoti. Pasak mokslininkų, pianinu grojantys moksleiviai geriau įsisavina matematiką, jų atmintis geresnė. Įrodyta, kad tie vaikai, kurie jaučia ritmą, geriau mokosi ir yra fiziškai sveikesni. Todėl labai smagu, kad vaikai mokosi muzikos mokykloje, dalyvauja konkursuose, džiugina koncertais. Nuo kada lankai muzikos mokyklą?
Nuo 2014 metų. Ir kodėl? Tai kas palydėta į muzikos mokyklą? Tėtis ir mama norėjo, kad lankyčiau ir patiko. Ir konkurse buvau neseniai, diplomatė. Ir daug reikia dirbti? Nemažai tikrai. Į kiemą lieka laiko išbėgti? Biškiuką, gal trumpai kokią valandžikę. Kiek metų jau lankai muzikos mokyklą ir kokią specialybę, kokiu instrumentu groji? Jau 4 metus, bus 5 ir pagrindinis yra gitara, o antras pianinas. Kodėl būtent gitara? Dėl to, nes man, kai buvau maža, labai patiko. Ten gitaros, ten styginiai ir taip toliau. Ar daug reikia dirbti? Daug. Kai kurios kūrinius tikrai sunku yra išmokti, o kai kurie tiesiog kaip patinka, taip ir išmoksti per pamoką. O šiaip savo malonumui groja ir tik tai, ką užduodam mokyti? Ir savo, ir malonumui, ir mokytai. Šiandien koncerte kokie kūriniai skambės? Nocturnas, tango, meksikiečių. Tai labai temperamentinga muzika. Nu taip. Metų lankė muzikos? 6. Na, pagal instrumentą klasės, tai lankau 5. Kokį instrumentų mokysi? Gitarą. Kodėl? Nežinau, labai patiko ir jau žiūrėjau, kaip skamba įvairūs instrumentai, bet labiausiai kažkaip prilipo gitarą. Kokią muziką mėgsti groti? Lyrišką, ramę ar temperamentinį? Dažniausiai, ką mokytoja išrenka, tas man tinka. O savo malonumą? Irgi groju, bet kūrinis, kurias anksčiau grodavau. O kurti muzikos nebandai? Ne. Šiandieno koncertas ypatingas? Visi koncertai ypatingi. Kiek metų jau groji? 4 metus. Kokį instrumentą? Gitarą. Labai didelis instrumentas, ar nesudėtingas? Ne, atrodė labai sunku groti, bet iš tikrųjų lengva. O kodėl gitarą? Nes aš kai pirmą kartą ją pamačiau, tai man labai jinai patiko, kad ten pirštus reikia dėliot ir iš tikrųjų atrodė lengvai groti reikia. O dabar jau kaip atrodo? Normaliai, kai kurie kūriniai sunkiai gros, kai kurie lengvai. Kokią muziką labiausia patinka groti? Tai mokytoja prieš rinkdama man kūrinį pagroja ir aš išsirinku, kuris man patinka. Taip. Smagu muzikos mokyti. Taip. Kai nori verti, turi dirbti, niekas negirdi, niekas nemato, bet kiek jis baigs, namus vengia išvyksta. Mums jis kitas ir mes, kai nori.
Todėl mes jo netausojam, barstome patys ir dalinam kitiems. Bet ateina diena, kai miršta svajonės, o aplinkui vien nepažįstami žmonės, viena likai, o kur savo draugai. Kai nori verkti, tu verki tyliai, niekas negirdi, niekas nemato, bet kartais pavyksta, nors meilė išnyksta. Kai nori verkti, tu verkti kyri, niekas negirdi, niekas nemato, bet kartais pavyksta, nors meilė išnyksta. Kaip ir kasmet pavasarį, Kėdainių kultūros centre įsisuka menų malūno sparnai – šiuolaikinio šokio, etninės, žodžio, sportinių šokių ir muzikos. Džiaugiuosi, kad sukasi menų malūnas, kažkaip įspūdis toks, kad truputėlį mažėja dalyvių, bet čia matyt kaltas. Kaltas sušvietusi saulutė, prasidėjęs pavasaris, bet vis tiek lieka 4 malūno sparnai. Naujovė kaip ir naujovė etninis sparnas, nes kasmet tie sparnai keičiasi, buvo ir muzikuojančio jaunimo kažkada, ir poezijos, o tiesiog kiekvienais metais vis keičiasi gyvenimas, keičiasi ir mūsų malūno sparnai. Bet aš džiaugiuosi, kad jie vis tiek išlieka 4. Balandžio 29-ąją, minint Tarptautinę šokio dieną, sukosi šokio malūno sparnas. Tarptautinė šokio diena švenčiama nuo 1982 metų UNESCO sprendimu. Jis sutapatinta su prancūzų baletmeisterio Žano Žoržo Noverio gimtadieniu. Jis buvo žymus choreografinio meno reformatorius ir teoretikas, šiuolaikinio baleto tėvas. Šiandien laisvą dieną, kad vaikai galėtų norintis visi dalyvauti, dalyvauja 9 kolektyvai. Aišku, iš tų kolektyvų yra ir solo, ir duetai, bet tai vis tiek yra vienetas kolektyvas, kad atsikvėpti ir galbūt persirengti, dainuoja 2 vokalistės, Vakarė Urbaitė ir Urtė Smulskytė. Tai šios dienos šokio sparnas. Šokantys moksleiviai prisipažino, kad šokis išreiškia savo jausmus – džiaugsmą, neapykantą, meilę. Mano gyvenime šokis reiškia labai daug, nes aš šokiu išreiškiu savo jausmus ir tai man padeda atsipalaiduoti. Šoku jau 9 metus ir man sekasi šokti, nes mama yra šokio mokytoja ir šiaip tai darau nuo pat vaikystės. Man patinka visi šokio stiliai, bet turbūt tas pagrindinis tai yra kaip ir lyriko šokis, todėl nes man tai geriausiai sekasi.
Ką tavo gyvenime reiškia šokis? Mano gyvenime reiškia šokis daug. Iš tikrųjų, tai yra mano atsipalaidavimo būdas. Po mokyklos, pavyzdžiui, aš einu į šokių būrelį ir atsipalaiduoju, pamirštu viską, visus blogas mintis, būna tik geras. Ir iš tikrųjų, šokio aš išreiškiu daug. Aš galiu išreikšti blogas mintis ir geras mintis ir jausmus. Ir tai man gyvenime daug duoda. Seniai šokį? Nuo antros klasės, tai 9 metai. Koks šokio stilius rūšis tau labiausia patinka? Modernus šokiai, tai kur, nežinau, plastikos daugiausia, kur jaučiuosi tada laisvai labai. Kur lengva muzika, lengvi judesiai. Žiūrovai svarbu? Taip, aš manau, palaikymas labai yra svarbus dalykas. Dėl to, kad jeigu mes gauname palaikymą, mes turime motyvacijos šokti ir motyvacijos parodyti tai, ką mes turime geriausiai.